Italas. Nieko nebijom, tai tik uniforma, na ir aš. Panašu, kad aš niekada netapsiu milijonieriumi, emigruoti neketinu, nes esu matęs vietas, kuriuose mušomasi dėl šlakelio vandens. Lietuvoje gyventi yra visai neblogai. Nu, ką padarysi? Čia dažnokai girdžiu žodžius stop, uždaras vakaras, nes kaip matote, kirpuosi trumpai, užtat kalbu konkrečiai. Taip, aš vairuoju šarvuoti M113 ir Hammerį, ne BTR-ą. Tačiau aš niekam nelinkiu atsidurti prieš mano sunkųjį kulkosvaidį. Aš neturiu Kalašnikovo, tačiau turiu nueiti laiti G36. Ir aš nedarau 50 atsispaudimų už bausmę, bet padarau 80 per fizom. Aš neturiu reaktyvinio naikintuvo, bet nepamiršk ir to, kad bet kokį svetimą lėktuvą visada numuš mano bičiulis prieš lėktuvininkas Mantas. Aš mėgstu lietuvių iš galo, na o kas pasaulyje jo nemėgsta? Ir tai, aš neturiu nei vieno tanko, bet joks pasaulio tankas neatlaikys mano prieštankinės sistemos Javelin. Ir visiems, kurie bandys Gedimino pilies bokšto vėliavą pakeisti kokią nors kitą, aš galiu pasakyti tik vieną – ateini čia! Mano vardas Algirdas ir aš tarnauju Lietuvos kariuomenėje!